Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Ir jūs, ponia A, norite sužinoti, esminis jūsų klausimas yra tai, ar jums pirkti nuo savus namus kitoj šaly, ar vis dėlto geriau nuomotis, kaip jūs ir elgėtės iki šiol. Prieš tai aš noriu pasakyti, kad su savo vyru judu esate neutralaus suderinamumo. Vadinasi, geriausia jūsų santykiuose yra toks, žinote, duoti vienas kitam kažkokios tai laisvės, neriboti, sakykime, laisvų norų ir taip toliau. Taip būna geresnis sutarimas tarp žmonių. Arba būna, kad judu esate vidutinio suderinamumo. Kadangi jūsų vyras yra gimęs ant stichijų ribos, vadinasi, būna momentų, kai jį veikia ne tik pagrindinė, bet ir gretutinė stichija. Pradžiai aš apžvelgsiu visas jūsų gyvenimo sritis maždaug pusmečiui į priekį, kaip jums seksis įvairiose srityse, galbūt kortos parodys kažkokių tai patarimų, įspėjimų, niuansų ir taip toliau. Visą tai pažiūrėsim. Pirmiausia, noriu pažiūrėti pati, kokie jūs būsite per artimiausią pusmetį pati, ką kortos apie aha, jūs žiūrėsit perspektyvų, kažkas tai visi priekį, lauksit laukimo daug yra toje kortoje, na, galbūt tai yra susijęs su jūsų moteriška padėtimi, bet šiaip dar plačiau žiūrint, tai jūs būsite tokioj būsenoj, kad jūs lauksite, planuosite ir tikėsite sėkmės ir geresnių perspektyvų. Jūs būsite ta, kuri tiesiog žiūri nebe atgal, o tik į priekį. Kokie jūsų šiais metais finansai? Finansai, žinot, tokia su baime. Bijosit padaryti klaidą kažkokią tai, gal tai yra susijęs su pinigų skolinimus iš banko, su paskola, galbūt tai, todėl kad jūs per ateinantį pusmetį vis dar bijosite padaryti kažkokią tai klaidą, būsite tokiam, kaip, žinote, kaip visada režime pasiruošusi susidurti su finansiniais sunkumais. Na, ten, kad netyčia kas nors nepasikeistų, kad netyčia kažkas nesugestų, kad netyčia kokia ten bauda neatsirastų, kad netyčia kažkur, na, suprantat, vis tokioj būsenoj pasiruošimo, kad netikėtai gali vėl kažkokios tai išklupti finansinės problemos. Tai tokiam režime, galima sakyti, gyvensite per ateinantį pusmetį. Padėsiu dar vieną finansams kortą. Ir kažkas tai vyks greitai, pervedimai kažkokie, na vis tiek, pinigai matyti vaikščias į sąskaitą, informacija vaikščias, aha, ir taupimas. Bijosit pajudėti, kažkaip tai bijosit išleisti, bijosit pajudėti, taupysit. Ir dar didelis dar klausimas, žiūrėsiu, ar per šitą pusmetį, nuo dabar skaičiuojant, jūs tą paskolą paimsite, todėl kad yra rodomas toks baimė. Baimė pajudėti iš vietos, kad nepadaryt klaidos. Toliau, kaip su jūsų artima aplinka, informacijos pasikeitimais ir netolima kelionė. Daug bendrausite internetiniai erdvėj, turėsite daug planų, norėsit su kažko gal susitikti, gal internetu daug šnekėsitės, daug žinučių, daug, žodžiu, iš medijų, iš internetinės erdvės, naudojant naujausias, greičiausiai čia IT technologijas, jūs bendrausit, sakau, informaciją rasit. Kelionės pas jūs daugiausia virtualios bus per šitą pusmetį. Noriu dabar pažiūrėti, kas dėl jūsų namų. Jūsų namai. Rodo tokį nepriklausomumą vis dėlto. Noras virštis į tą nepriklausomumą yra. Bet žiūrėkit, su tokiu konfliktiškumą, tokio revoliucionieriaus prieskonių ir tokio aiškių sprendimų, kad reikės kažko tai atsisakyti.
kuo tai yra susiję. Kortos toliau gan sudėtingos eina. Gan sudėtingos jau iš vienos pusės, kad namai jūsų kaip tėvynė, namai tradicijos šaknis jau yra ne toj šaly, kur jūs gyvenat. Jau iš to galima suprasti, kodėl yra kontrastas. Bet šiaip šitas pusmetis jums bus pakankamai sunkus apsispręsti, taigi kur ir kaip ir už ką ir vis dėlto... Kaip bus su to gyvenamojo būstu ir kur jūs gyvensite? Bus opus ir vis dėlto toks skausmingas klausimas. Galite daug diskutuoti ir netgi su kažkuo tai konfliktuoti. Kaip jūsų, pažiūrėsiu, kūrybinė saviraiška, pomėgiai, romantiniai santykiai, meilė su vyru. Aha, labiau pasinėrimas viskas. Darbas, darbas, pinigai. Darbas, reikalai, pinigai. Visokie tokie rūpesčiai. Pramogų mažai matau per ateinantį pusmetį, labiau tokie, žinot. Jeigu jau, atsiprašau, kūrybinę veiklą norėsit užsimti, tai galės. Problemos čia nematau. Dabar meilė. Meilės čia mažai, bet jeigu jūsų vyras daug dirba, stengiasi dėl namų, dėl pinigų ir jeigu ne visada ten pasako gražius žodžius, tai pirmiausia vertinkit savo vyrą per šį pusmetį, per tai, kiek jis dirba, kiek uždirba ir kokį jis finansinį indėlį įdeda, kiek triuso įdeda, kad gerbūvis tas būtų geras. Tai bus jo didžiausia matyti meilės išraišką. Dabar kas dėl kasdienybės, kaip dėl jūsų sveikatos? Korta yra visai nebloga. Žodžiu, rodo tokį pasirinkimą. Kaip jūs pasirinksit savo poilsio režimą, kaip jūs pasirinksit ten vitaminus, maistą, kaip jūs pasirinksit savo kūno emocinę ir fizinę sveikatos priežiūrą. Na, žodžiu, tai priklausys, jūsų sveikata tiesiog priklausys nuo jūsų pasirinkimų. Kokius pasirinkimus jūs darysite? Greičiausiai jūsų pasirinkimai bus teisingi ir savo sveikatą jūs išsaugosite ir neturėtų kilti problemų per šitą pusmetį. Dabar noriu pažiūrėti, kaip, va dabar būtent sutartis. Ar bus per pusmetį padarytas kokios nors sutartis, jūs aišku, bankinės ypatingai sutartis domina, gal bus dar kokių nors sutarčių. Kaip su sutartim? Žinot, vėl kortą rodo, bus kažkokių keblumų. Arba sutarčių nesudarysite, arba jeigu sutartį sudarysite, jinai nelabai jums bus palanki. Sakau, arba nesudarysit, arba nepalanki, arba dar išlauksit, arba nepavyks sudaryti tų sutarčių, kokių jums norėtųsi. Būsit kaip apsmigstyti iš visų pusių. Variantai nelabai kokie. Toliau žiūriu, kaip dėl... Na, sakykime, ar bus per pusmetį kažkokia labai rimta jūsų gyvenime, ekstremali transformacija, kažkokia tai situacija. Kažkas tai greitis. Užsiplėskia ir kažkas tai greitai vyks. Greitai įvyks. Kažkokia vau, staigumas kažkoks. Ir eina mirties korta. Tai matyt, transformacija vis dėlto įvyks tikrai per šitą pusmetį. Kažkas jūsų gyvenime per šitą pusmetį smarkiai pasikeis. Kažkaip tai pareina vyriška energija, labiau vyriška energija. Greitai. Bus staiga taukšt ir kažkas labai stipriai permainingo. Žodžiu, jūs ir jūsų gyvenimas bus kitoks, negu kad buvo iki to momento, kuris įvyks per šį pusmetį. Pažiūrėkim. Rodo tokį mėnulio kortą. Iš vienos pusės maginį, iš kitos pusės moterišką. Čia žinot, kaip dar gali būti? Atsiprašau. Gal čia paprasčiausiai rodo jūsų moterišką transformaciją. Dėl neštumų ir dėl vaikelio gali rodyti. Šitą svarbų įvykį. Dabar, kas dėl tolimų kelionių arba jūsų dvasinių vertybių? Filosofija. Daug matyt mąstysit pa šitą pusmetį apie savo aukštą įsilavinimą arba svajosite per tolimas keliones. Bet šiaip labiausiai tai korto tokia arba su noru kažko tai pasiekti su mokslu, arba
Jūs daug mąstysite, filosofuosite apie tokius, žinot, dalykus, apie dvasinės vertybės, filosofiją, religiją ir kurią pusę kas tai bus. Kažkaip tai mėginsit laikytis savo įsitikinimų ir ginti savo įsitikinimus. Žodžiu, būsite drąsi savo įsitikinimuose ir vertybėse. Jūsų socialinis statusas, pažiūrėkim, ilgalaikiai tikslai kokie. Vaikelį, rodo vaikelį. Pasiūlymas, vaikelis, kažkoks tai emociškai malonus laikotarpis. Toliau noriu pažiūrėti, kaipgi jūsų socialinė aplinka, kurioje jūs gyvenate. Žinote, jūs pati krentate, jūs pati su savim daugiausia būsite, su savo esybė, pati su savo vaikais. Nedaug matau jūsų socialinės aplinkos, kuris suptų, nebus galbūt per šitą pusmetį labai ir svarbi. Padėsiu dar vieną kortą, pažiūrėsiu. Ne, nebus. Gal net nebus nei laiko, nei noro, nei kokių reikalų ten su kažko tai labai bendrauti. Dar pažiūrėsiu, gal yra kokie ribojimai paslėpti, kurie jums trukdo. Na, yra kažkokie širdies išgyvenimai arba iš seniau kažkokie užsilikę reikalai. Aha, vis dėlto ir sveikata, finansai jūs yra. Yra kažkas tai jūsų viduje pasąmonėje neduoda jums ramiai gyventi, nes yra užsilikę arba, nežinau, taip, intuityviai turite kažkokį tai nerimą. Tas nerimas, aišku, gali būti krenta ir sveikatos arba finansų, taip, greičiausiai tai finansų, finansinė pusiausvyra. Jūs neramina finansiniai reikalai, gal tai tiesiog ir susiję netgi su gyvenamuoju būstu, jų pirkimu arba nepirkimu. Dabar jau pažiūrėsiu, atsiprašau jūsų patį pagrindinį klausimą, ką jums daryti, pirkti ar nuomotis. Dabar pažiūrėsiu, kaip viskas atrodys, jeigu jūs per šitą pusmetį vis dėlto nutarsit dar nuomotis. Na, pirmiausia, tokia vaikiška arba aiški korta. Aiškumas, su pinigais bus aiškumas. Jeigu nutarėt nuomotis, viskas aiškumas atsiranda. Bet aiškiai suprantate, kad turite tą vat kažkokią tai naštą. Su ko susijusi ta našta? Kad jūs nenorite. Aha, esmė tame, kad jūs nuomotis nenorite. Jeigu jūs toliau nuomositės, jūs vis tiek galvosite, kad nuoma tai jums našta. Gerai, pasąmonė, ko jūs nematote. Jūs nematote, kad jūs šiaip tai galite ir toliau nuomotis. Šiaip tai be problemų. Jūs galite toliau gyventi besinuomodami. Pažiūrėsiu, jeigu nuomojotės. Finansų būtų. Ir toks finansų gali būti ir taupimas, ir laukimas, ir atidėjimas. Reiškia savo būsto pirkimo. Nematau problemų, jeigu jūs dabar staiga ir nepirktumėt. Ir šitą pusmetį, va dabar greitai to būsto ir galėtumėt ir toliau nuomotis. Dabar kaip jūs save matot nuomojamam būsti? Jūs norit greičiau kažkokių tai sandėrių ir pasikeitimų. Va atsiranda vaikas, va kažkoks sustojimas, norite kitaip, vis tiek jūs ieškote, duomitės, kaip mato kiti. Kiti irgi vertina, finansiškai vertina, pavyzdžiui, gal jūsų vyras labiausia, nu, vertė, žiūri vertė. Gerai, su baimės ir viltis. Žinot, kom viskas baigėsi? Baigėsi vis tiek tom, kad jūs liekate prie atviros pasirinkimo galimybės. Žodžiu, jeigu jūs dabar ir toliau nuomojatės, jūs nepametate minties,
galbūt netgi jūsų visa šeima nepameta minties tą būstą įsigyti. Net jeigu jūs dabar ir nesudarysite per šitą pusmetį pirkimo sandorio, vis tiek išlieka mintis ir noras, atsiprašau, turėti savo būstą. Dabar pažiūrėsiu, jeigu jūs vis dėlto toliau tęsiat paieškas, žiūrit ir ar per šį pusmetį vis tiek dedat kažkokias tai pastangas, žodžiu, nesustabdot procesą, ieškot, galvojat, derinat, žodžiu, planuojat būsto įsigijimą. Kaip tada kortos mato? Aha, rodo greitį kažkokį. Greitį ir kažkokį patarėją. Reikės tada žmogaus, kuris jūs nukreiptų, vestų, rodytų, nukreiptų, patartų. Toliau dokumentai, teismai. Greičiausiai žmogus, kuris ten, na, aš nežinau, ten jūs tos šalies įstatymų, bet čia greičiausiai kažkoks tai įstatymo atstovas, be kurio jūs čia, nu, negalite nieko padaryti. Tai ne tik bankas. Čia dar kažkas tai yra tokie. Ir ne tik bankas, ir ne tik tas žmogus, kuris ten kokius nors būstus rodo, bet tas, kuris jau kažkokius rimtus dokumentus sutartis rašosi. Dabar... Kas tada jums aišku labai? Kad jūs jau norite greitai. Jeigu daryti, tai greitai. Jeigu daryti, tai greitai, galbūt tai dar susiję su vaikelio gimimo šito gimimo dienos laiku. Gal dar tokių pamąstymų turite, kad norite, kodėl greičiau, todėl, kad, na, ne va, kol vaikelis negimė, ar dar kaip nors pamąstote čia. Dabar, ko jūs nematote. Žinot, nereikia skubėti. Jūs norite greičio dabar, galbūt svarbu, kada vaikas gims, negims. Žinot, ne. Į tai nežiūrėkit. Nereikia skubėti. Jeigu jau vis tiek nutarsit pirkti ir persikraustyti, tai apžiūrėkit ne vieną kartą. Apžiūrėkit tą būstą vieną, du arba net tris kartus. Neskubėkit. Neskubėkit. Toliau. Krenta kažkokia tai paslaptis ir nesuderinamumas. Kažkas kažkam bus nepasiruošęs. Arba tai jūs būsto nerasite, kokio norite, ar kredito negausite, kokio norite, ar dokumentų neužteks, kokio norite, ar kokio nors ten pradinio įnašo nebus, kiek reikia. Žodžiu, kažkokie bus trukdžiai. Dabar kaip jūs pati matote. Pirkimą. Pati matote, kaip šeima namuose, kaip kiti mato. Kiti mato, kaip reikėtų padaryti, galbūt pauzę, neskubėti. Viltis ir baimės. Yra taip, kad kaip jūs įsivaizduojat savo būstą, pildysis iki 40% jūsų norų. Jūsų idealus svajonių būstas gali atitikti tik tai 30-40 jūsų įsivaizduojamo būsto. Ir pabaigai atsiranda kažkoks tai žmogus ar advokatas, notaras, dokumentus, kur pasirašo sandorį, sudaro kažkokias kliūtis, rodo. Finansinių šansų kliūtis. Gerai, aš dabar panagrinėsiu, kame tos kliūtis, kad jūs žinotumėt, į ką reikia atkreipti dėmesį. Jau yra toks niuansas, kad apžiūrėti perkamą būstą ne vieną kartą, du kartus mažiausiai. Mažiausiai du kartus. Gal net tris reiktų apžiūrėti. Dabar kokioj, sakykime, daly pirkti? Reikia, korta rodo, reikia pažiūrėti kitų klaidas.
pabendrauti, pažiūrėti, panagrinėti, kas kokių klaidų padarė. O mes paklauskim kortų, kokių klaidų. Arba tiesiog. Na gerai, kokios buvo klaidos. Nepažiūrėjo kažkokių tai perspektyvų. Kokių perspektyvų? Atstumo, susisiekimo, reiškia vieta. Greičiausiai susisiekimą rodo judėjimas iš vietos į vietą. Reiškia, nepirkti prastoj vietoj, prastam rajone. O kodėl? Todėl, kad norėsis iš ten išvykti, nes jums jau čia rodė. Kad jūs, pavyzdžiui, nusipirksit, va dabar noriu, va svarbiausias tikslas, sakykime, jūs matote, svarbiausias tikslas nuosavas būstas. O kur, koks, kokioj vietoj, koks susisiekimas, koks rajonas, koks aukštas, nesvarbu, svarbu, kad savo būstas. Va čia ir bus klaida. Čia būsit paskubėję, neapsižiūrėję, staiga nusipirkę ir tik po kurio laiko susivokę, kad reikėjo neskubėti, reikėjo ne ten, ne tokį, ne taip. Va, suprantat? Todėl kortos sako neskubėti. Ir nenusipirkti prastoj vietoj. Todėl, kad norėsit išeiti ir dėl vaikų, norėsit grįžti, norėsit sugražinti praeitį viską. Ir galvosit, būtumėt geriau nepirkę arba ne čia pirkę. Dvi vaikiškos kortos, plus kvailio kortą, pagalvosit, kad padariau kvailystę. Neatsakingai padariau. O paskui kaip su permainom. Liūdėsit dėl šitų permainų. Dabar taip. Jeigu norėsit vėl atsikratyti to nupirkto būsto, ar jums pavyks. Yra šansas. Koks tas bus šansas? Liūdna šansas, galite netikti. Netekti pinigų. Suprantate? Kortos rodo. Prastoj vietoj. Na, gali. Pavyzdžiui, nekils kaina, bet palūkanos gali kilti. O jeigu nusipirksit geresnį vietoj, jau geriau mažesnį, ar kažkuom prastesnį būstą, bet geroj vietoj. Ten, kur yra tendencija, kad kaina tikrai nekis, paties nekilnojamo turto, kad tikrai ten kaina nekris, o turi tendenciją netgi augti. Tai va, į tai reikėtų atkreipti dėmesį. Toliau. Noriu dar jums pažiūrėti dėl pačios paskolos, į ką reikia atkreipti dėmesį. Va ir vėl į greitį. Iš vienos pusės sako, atsiprašau, iš vienos pusės sako, kad reikia galbūt greitai pirkti. Bet galite ir naštą užsidėti, padarę klaidą. Todėl kaip suderinti. Iš vienos pusės kortos sako, neskubėkit, nes galit nusipirkti ne toj vietoj ir netikusi būstą. Iš kitos pusės kortos kažkodėl tai greitina. Dabar paklausiu apie finansus. Greitina, nes kažkokia finansinė našta ateina. Dabar pažiūrėkim, kodėl. Ir vėl rodo kažkokias taip kvailystės. Gerai, jeigu jūs būtumėt pirkę jau anksčiau, ar būtų buvę geriau? Nebūtų buvę geriau. Ar jums reikia dabar pirkti? Jūs patikrintote ir finansinė korta. Žodžiu, pasaulio korta krenta, reikia žiūrėti kažkokias tai pasaulio tendencijas. Kokios jos bus? Rodo įstatymus žmonės sandorius, kokie tie sandoriai atidėti kažkodėl, tai laikas užtesas, kodėl. Vėl sprendimai kažkokie tai įstatymų dėl pinigų. Vėl liūdnas šansas. Galbūt kokia nors palūkanų norma, kokia nors ten paskolos dydį, suprant, paskolos kaip čia, procentas tas gali kilti. Dabar, kiek žinau, yra kokios nors fiksuotos, nefiksuotos. Nežinau, ar pas jūs taip yra. Ar fiksuota palūkanų norma? Ne, greičiausiai nebus fiksuota. Vis tiek jūs turėsite sudaryti tokį sandorį, kad bus nestabili. Bus besikeičianti. Suprantat? Besikeičianti. Tada,
kokiu, į ką imant, įsipareigojant, imant paskolos dydį, ką atkreipti dėmesį. Atkreipti dėmesį, kad bus nemalonių momentų finansuose ir kad neis plačiai finansiškai gyventi. Kokio dydžio tada turi būti paskola adekvačiai žiūrėti. Na gerai, jeigu žiūrėsim tiek, kiek jūs išleidžia dabar nuomai ir tiek, kiek išlaidų turėtumėte paskolai. Ar tai būtų gerai? Tai būtų gerai. Tai patemtų jūsų, vien jūsų vyras tai patemtų turbūt. Pavyzdžiui, jūsų gal uždarbis kažkas ten liktų. Ar, žodžiu, tai būtų gerai. Ar gerai būtų, jeigu būtų išlaidos didesnės, jau problema. Jau gali būti problema, bet ar išsprendžiama? Va, štai čia ir yra toks, suprantat, kaip? Jeigu jūsų imama paskola smarkiai arba visai neryškiai yra didesnė už tai, kiek jūs išleidžiat, kai nuomojat, tai viskas tvarkoj. Dar pridėkit tos niuansus, kuriuos sakiau anksčiau, tai viskas tvarkoj. Bet jeigu susimavus visas išlaidas, jūs turėsit ryškiai daugiau mokėti ir dar yra tendencija, kad įsipareigojimų šitą normą gali kilti, jinai atlyginimai, pavyzdžiui, gali nekilti, o įmokos, ten kokios nors, ten sviruojančios, gali kilti. Tai va, galit susidurti su problemom. Ir pavyzdžiui, o jeigu susidarys situacija, jeigu būtą norėsite ar ten tą, na, būstą, vadinkim, parduoti, kurį nusipirko, jums jau atsiranda problemos prastoj vietoj, turint jį parduoti. Jį turėsite parduoti arba pigesnę kainą, tai jūs ir vėl patiriat nuostolių. Todėl kortos jis sako, iš vienos pusės reikia skubėti, iš kitos pusės, o jeigu užsilauksit, kokia situacija. Jeigu užsilauksit, dar turėsit laukti, todėl kad kažkokie bus nesuderinami matyti pasikeitimai perspektyvoje. Ir kaip bus žinios naujos dėl to. Ir vėl kažkokios kliūtis. Ir vėl reikės daug valios pastangų ir naujų sprendimų. Oi, nauji bauginantys sprendimai, kurie bus atidėti. Suprantat? Jeigu jau imat paskolą, vat yra, matau dabar keli momentai. Pasižiūrit, kad jinai nebūtų ryškiai didesnė už jūsų galimybės, už nuomos kainą. Ir plus pridėkit dar prie to, kad gali išlaidos didėti. Pavyzdžiui, atlyginimai nedidės, taip ryškiai, kaip kokios nors palūkanos ar dar kažkas. Ta turėkit omeny. Toliau pirkit, jau jeigu pirkat greit čia ir dabar, nes po to gali pabrangti. Vėl nusikelia neribuotam laikui ir problemos. Bet pavojus perkant greitai yra nusipirkti netinkamoj vietoj arba kur nors kažkom netinkama būt ar būsta, dėl ko paskui gailėsitės. Todėl pirkti reikia geroj vietoj, kurioj niekada nenukris kaina, o tik turės tendenciją aukti. Nežinau, kaip yra toj šaly, kur gyvenat, bet dažniausia kaina būna stabili, sakykime, toj miesto daly, kuri yra, na, arčiau kokia nors centrų, senamiesčių, na, arba visiškai naujo namo. Nežinau, sakau, kokios tendencijos ir į ką yra žiūrima jūsų šalyje, bet į tuos momentus atkreipkit dėmesį, kad imkit toj vietoj, tame rajone, kur kaina tikrai nekris. Tikrai nekris. Tai va. Taip kortos mato, tokius patarimus davė, o aš baigdama jūs apkabinu. Miela A, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.